stebit? Ką? Ką stebit? Varžybas? Kuri žaidėja? Ai. Aš dabar žiūriu į Daną su Grygu. Aš kaip tu sakai pastebėsi. Aš einu į centriuką, pažiūrėsiu, kas centriuką darysis. Ui. Kokie gražus garsai pas ką čia? Pas mane turbūt. Kas nevalgės. Kas nuvažiavo į šalį. Taip, pilietė, klausom. A ne, taip blogai. Išlikti, jeigu tu registruojasi į šitą į Microsoft'o. Kažkaip automatiškai užskaityti tavo legalumą Windows. Tu tiesiog... Nu, taigi aš tau sakau, registruokis Microsoft accountą, kada pasijungi prie Windows. Ten užtenka žinoti jiems, kad tai tas pas vartotojas pasijungi prie tų Windows, jo motina pasikeitė, tai šiandien nėra labai svarbu, nes jeigu pamatys, kad keli žmonės naudoja tą pačią motiną, kažkas taip nori. Ой, Григорь. Čia jam taip lagina, ar čia tik šiaip, kad... Čia šitas spectatoris yra toks laginantis. Ką? Viskas gerisės balsais. Ką tas kniokia? Grygo komanda žiūri, ta prasme Danas su Grygu nusprendė C nejudint, laikyti tik du... Matome, kad taip. Suprant. Ten apsimok, kad C judint. Danas garsiai bėgioja. Mikrofoną aktyvėjo. A, dabar jau ir C turi pasimt. Responas buvo jiems patogesnis arba. Žiūrė, čia kas... Įvairias pusėjai tas sponimas ir tiem biškiai ir lievai, nes turi ilgiau bėgti iki savo vėliavos. Jo. Sudegė, ajajaj. Čia dabar. Vėliava ink, vėliava ink. Neblogai čia? Aha. Uj, jau šiek kaip drožia genas. Visus virš galvos. Ta, nesuprasi čia, nes šiai irgi sugalvojau virš galvos, o paskui žiūri, kad kill. Nu jo, man taip buvo. Mačiau, kaip pirmo jadas nušovė tą Daną pirmą kartą. Tu Karli čia? Čia. Krygas šitina. Net, net. Pasimodė. Kaip ten būtų iš tokį... Prieš du žaidė visien vienas turėti šalia. Vienas buvo, kad net laikysi.
kryžminį ugnį padarai ir viskas. Sunkiau, bet jau. jums pavyko. Nu, ne, mes... Pavyzdžiui, mes, mane du kartus prigavot. Du maksai. Kai... Atsirado. Kai mes su Maksu po vieną turėjom bėgioti, nelabai kas pradžioje reijosi. Bet mane jūs... prigavo du kartus. Nes jūs bėgiojat. Man patiko, čia nežinau, pas jums buvo suplanuota ar kas, bet... Maksas, tipo, ima B, aš nuo C žiūrėjau, ir tu atėjai mane iš šono tiesiog gali net papjauti. Aš net negalvojau, kad kažkas tu atėjai mane iš šono. Aš galvojau, jūs ten dviesi. Jis visą laiką būdavo prasidėjus. Nežinau, ar šis planavot ar ne, bet labai gerai prigavo. Mes tiesiog kalbame, kad vienas žmogus, jeigu pribėgam prie taško, tai jau kitas juda link kito. Tai jums labai gerai gavos. Jo. Ir pabaigos, taip, nevasa, supranti. Reikia būtinai vieną tašką. Jau. Tai ne prie taško, jeigu bėgė apačioj girdė viską, laukia pasiruošę. Svarbiausia, jau girdėjau, kad panikuojat, nes prabėgo tą būdų. Mhm. Bet nestabdė, bet pritrūko vieną figūrą. Na, išdavė visas taktikas, Karli, mūsų. Taip, sėkiai nebežaidina. Kas ten dar žino? Nu jo, finale nebent. Jau mus nurašė. Žaidimą po du kartus nedarom. Jo. Tenka vieną, nu. Po to komandas galim pakeisti, jeigu ką, nes... Jo. Ir dar kartą trumpą vieną. Obliterationą? Obliterationas nebus trumpas. Gerai. Vis du jėlis buvo. Obliteration'o bus du variantai, arba labai greitai maršai pasibaigs, arba labai ilgai užtruks. Manau antras variantas. Gali būti ir taip, jo. Ką jeigu padaryti rush'ą su mažai tiketu, pavyzdžiui, 30? Tai tada defuse'o. Tas pats še. Ar Domination'as, man atrodo, geriausiai tinka. Maničiau, jo. Likčiau prie to pačio Domination'o, bet gal komandas pakeis, jeigu kas nors nori. Galėsim permaišyti. Likimas mūsų neišskirs su Karoliu. Nes tas labai geras dalykas po to komandai susižais kiekvienam, susižais su kiekvienu. Čia... Geras dalykas. Žinai, kas kaip ką. Būtent. Icebreakingas, kaip tai vadinamas. Danas labai daug muistos. Aha. Su full cap užbaigė. GG. Kas dar? Oi, bus kažkas dar. User joined your channel.